Gerą dieną visiems. Baltijos jaunimo futbolo lyga tęsiasi ir šiandien mes vėlgi keliaujame toliau per visą tą tvarkaraštį ir U16 diviziono kovos šiandien finišuos kelioms komandoms ir viena iš tų komandų yra B1 NFA, kurią šiandien ir stebėsime. Jos varžovas yra Talino Talinas iš Estijos. Ne pačios gausiausios pajėgos dvi kamuolys, bet prieš pat vartus ir smūgį matėme vietos metrų baudinys, 15 rungtynių minutę ir Rikas Balasanovas. Tomajus Žižys klysta, vidurio gynėjas, šiurkšti klaida ir dabar jau varžovų 100% galimybė, bet Modestas Inskas gelbėja pirmundos yra dar kovoje. Telemajus Žižys neiškart pataiko į kamulį. Ir galiausiai varžovai apsigynė, bet viskas tuom čia nesibaigė, mošai. Pivon situacija, aišku, yra geresnė kovoje dėl patekimo į ketvirtfinalį. Dabar dar ir yra galimybė mušti trečią įvartį ir į priekį Talinas. Reikia laikų grįžti į gynybą. Jau baudos aikštelėje kamuolys, būtis pažemė ir apmaudu, bet ne tokios sudėties. Vėlgi čia prarastas kamuolys ir dar viena Talino ataka. Baudos smūgis, kyštelikoja Rikas Balasanovas ir tas kyštelėjimas galiausiai vis tiek, kol kas jam darbo nebuvo, galbūt dabar Balasanovas suteiks to darbo ir suteikia. Žaidžia kamuolį NFA, Zenkovo perdamas aštros, perdamas ir rezultatas 4-3. Dar vienas perdamas Renatas Švečenko. Pirmas prie kamuolio nespėjo, bet dabar Modestas. Pivot komandos U15 komanda iškovojo savo grupėje pirmą vietą. Čia Modestas. Ir dar galbūt teks pakeliauti, kuomet jau prasidės su atkrintamosios smūgis. Ir dažniau būna su kamuoliu. Renatas Švečenko labai stiprus. Montas Paukštys įveikia varžovo gynėjų besigynusi ir dabar jau atakoje kapitonas, jo smūgis tiesiai yra nemažai erdvių ir yra nemažai galimybių, tiesa ugnius vengas į dešinę pusę nukeliauti su kamuliu, Tomas Gutauskas ir pozicija bei varžovo kitame etape. Dėlų, kad antrą vietą tikrai gali sportuoja, dabar jau aišku kita situacija nei buvo prieš tai. Gutauskas vienas pats iki galo atlieka perdamą. Nepagailėjo perdamo komandos draugui, o situacija galiausiai baigėsi štai taip. Bet viskas. 5-3 šių rungtynių rezultatas. Vėlgi tikrai įvarčių nepagailėta, todėl futbolas gavosi visai gražus.